Sveiki, nuostabų žiūrovai, štai ir vėl visiškas kosmosas su astrofiziku, mokslo populiarintoju Kastyčiu Zubovu. Bet iš pradžių pasidžiaugsiu, pradėjome naująjį mokslo sribos laidų sezoną. Laidas galite žiūrėti per LRT Plus kiekvieną šeštadienį. O dabar žodis Kastyčiai. Sveiki. Taip, kaip įprastai, prabėgo 2 savaitės, prasidėjo rugsėjis ir turiu 2 naujienas. Galima sakyti netgi 3 šį kartą, nes 2 pirmosios iš jų yra susijusios su ta pačia tema, tai yra žmonių skrydžiais į Marsą ir iš jų kylančiais pavojais. Apskritai jau ne vieną dešimtmetį žinome, kad kosmoso aplinka žmogui yra atšiauri ir kelia įvairių pavojų žmonių organizmams. Vienas iš tų pavojų yra susijęs su energinga spinduliuote. Žemėje mus nuo energingos spinduliuotės saugo atmosfera ir magnetosfera. Tarkim, saulės vėjas sudarančios energingos krūvį turinčios dalelės, elektronai, protonai, įvairūs jonai, jos beveik nepasiekia Žemės, nes magnetosfera jas nustumia į šalį. Žemė jos pasiekia tik tai arti ašigalių, kur įvyksta pašvaistės šiaurės arba pietų. Tačiau palikus, tarkim, energingi fotonai, tokie kaip ultravioletiniai, jie sugeriami, kaip gerai žinome, ozono sluoksnėje irgi nepasiekia Žemės paviršiaus. Tačiau palikus Žemę ir skrendant kosmose, tokios apsaugos nebeturime ir šita spinduliuotė gali patekti į erdvėlaivius ir pažeisti astronautų organizmus, taip pat pakenkti ir įvairiai elektronikai, tarkim, ir panašiai. Erdvėlaivio korpuso paprastai nepakanka tokiai apsaugai, nes, na, tarkim, erdvėlaivio korpusas galbūt sulaikys ultravioletinius spindulius, bet dar energingesni rentgeno ar gamma spinduliai arba tos elektringos dalelės, jos dažnai gali tiesiog prasiskverbti kiaurai ten tą plieno ar anglies pluošto sluoksnį ir patekti į erdvėlaivio vidų. Na, šituo klausimu yra dirbama ir apsvarstama apie įvairias galimas technologijas, kurios padėtų apsisaugoti. Bet kita vertus svarbu yra suprasti, kiek to pavojaus realiai kiltų žmonėms vykdantiems giliojo kosmoso misijas. Tai yra misijas ilgesnės negu iki mėnulio ir atgal. Nes net ir tų misijų metu, aišku, yra gaunama žalingos spinduliuotės, bet verta įvertinti ir ilgesnės misijas, ypač kai planuojame misijas į Marsą. Ir štai mokslininkai naujam tyrime apjungia kaip ir 2 anksčiau jau egzistavusius rezultatus. Taip, vienas yra skaitmeninis modelis leidžiantis įvertinti, kaip spinduliuotė įvairi tiek energingos dalelės, tiek energingi fotonai prasiskverbia per žmogaus organizmą, priklausomai nuo to, koks yra tas spinduliuotės tipas, kokia kryptis, koks intensyvumas. Ir šitą modelį jie apjungia su daugybės medicininių tyrimų rezultatais, kurie rodo, kaip skirtingus žmogaus organus tam tikras įvairios spinduliuotės srautas paveikia ir pažeidžia. Čia galbūt yra ir paimta duomenų iš Černobylio avarijos, kai buvo daug žmonių apšvitinta ir po to tyrė. Taip, ne tik jos, bet taip pat ir tokių vat, išskirtinių įvykių kaip Černobylio katastrofa. Taip pat, aišku, tiesiog, tarkim, prie branduolinėse elektrinėse ar prie branduolinių ginklų apsaugos dirbantis žmonės, na, jie irgi gauna tiesiog padidintą tą radiacinį foną ir jų sveikata taip pat tyriama, bet taip pat ir astronautų sveikatos tyrimai, jie irgi parodo, na, tarkim, tarptautinėje kosminėje stotyje. Dirbant, magnetosferos efekto šiek tiek dar yra, bet atmosferos apsaugos praktiškai nebėra, taip kad irgi galima įvertinti, koks tas spinduliuotas poveikis. Tada jie sumodeliavo, kaip kiek astronautai būtų paveikti per gana ilgą misiją į Marsą. Ta gana ilga misija tai būtų 10 mėnesių skrydis į Marsą,
13 mėnesių praleidžiami planetoje ir dar 10 mėnesių skrydžio atgal. Na, tai yra kaip ir toks maksimalus laikotarpis, viršutinė riba, kiek galėtų trukti pirmosios žmonių misijos į Marsą, nes šiaip skrydis į Marsą trunka 6-9 mėnesius, o galvojama, kad Marse jau žmonės bus, na, apie metus laiko gal. Taigi, per tokią sumodeliuotą misiją astronautams tenkantį žalingos spinduliuotės dozę dėja viršytų visų kosmoso agentūrų nustatytas leistinas spinduliuotės ribas per karjerą astronautui. Taigi, kitaip tariant, astronautai, remiantis dabartiniais saugumo reikalavimais, po vienos tokios misijos jie nebegalėtų toliau skristi į kosmosą, nes tai būtų pernelyg pavojinga jų sveikatai. Ir apskritai jiems išauktų, tarkim, vėžinių susirgimų rizika ir kitų panašių pažeidimų rizika padidėtų gana daug kartų. Tikslų skaičiai nėra nurodomi tame tyrime, tačiau vis tiek rezultatai yra nedžiuginantis. Iš kitos pusės yra būdų, kaip būtų galima tą gaunamą dozę primažinti. Aišku, įvairios ekranavimo technologijos turėtų labai tam padėti. Tos ekranavimo technologijos galėtų būti nuo tokių paprastų dalykų, kaip misijos vandens atsargų talpos patalpinamos erdvėlaivio korpuse, kad būtų ne tik tenai metalo ar anglies pluoštos sluoksniai, bet ir tam tikras vandens kiekis iš visų pusių saugantis astronautus nuo žalingos spinduliuotės. Marse, esant įsikūrus lavos tuneliuose, o ne ant paviršiaus, irgi žalingos spinduliuotės srautas praktiškai visiškai pranyktų. Iš kitos pusės ne tik ekranavimo technologijos gali padėti, bet ir tokie dalykai kaip tinkami medikamentai, kurie padeda apsisaugoti nuo galimų ten vėžinių susirgimų ir panašių dalykų, ir netgi kai kurie maisto papildai irgi gali padėti. Na, faktiškai sustiprinus astronautų natūralias organizmo funkcijas skirtas pažeistų ląstelių sunaikinimui ir pašalinimui iš organizmo, galima būtų gerokai sumažinti šitą gaunamos dozės kiekį. Na, bent jau du kartus, o gal ir daugiau, ir tai sumažintų šitą gaunamą spinduliuotės kiekį iki priimtinų lygių. Kitaip tariant, tai reiškia, kad net ir su dabartinėmis technologijomis, jas tinkamai pritaikius, galima būtų apsaugoti astronautus pakankamai, kad jie galėtų saugiai, kiek tai įmanoma, nuskristi iki Marso, tenai dirbti metus ir paskui grįžti atgal. Per kokį dešimtmetį, kol nutiks šitas skrydis, tos technologijos gali dar labiau ištobulėti, tiek sakykime, fizikinės ar medžiagų technologijos padedančios ekranuoti erdvėlaivius ar bazės Marse, tiek ir medicininės, biologinės technologijos, kurios leistų astronautų organizmus tinkamai paruošti ir apsaugoti. Taip kad atrodo, kad šitą spinduliuotės barjerą įveikti pavyks iki ruošiant jau tikras žmonių misijas į Marsą. O ar tie astronautai galės kelis kartus skraidyti į kosmosą po to, ar vis dėlto tai bus vieno skrydžio kelionė ir viskas? Viltis būtų tokia, kad su tuo vienu skrydžiu į Marsą nesibaigs jų karjera, nes visgi patirtis įgyta, panašiai, na, jį būtų naudinga ir sekančiose skrydžiuose. Taip kad reikia tikėtis, kad pavyks tiek apsaugoti astronautus, kad jie galėtų bent keletą kartų skristi pirmyn atgal iš Žemės į Marsą ir ne, tai nesukeltų jų organizmui per didelės žalos. Bet čia prieinam prie kitos naujienos, kuri irgi gali būti
na, susijusi su kitu iššūkiu, kuris laukia kosmose, tai yra mikrogravitacija. Mikrogravitacijos sąlygos irgi yra pavojus žmogaus organizmai dėl įvairių priežasčių. Na, viena akivaizdi yra, kad ilgą laiką praleidus mikrogravitacijos sąlygomis atrofuojasi raumenis, kaulai ir sąnariai, nes jiems tiesiog yra gerokai mažesnės apkrovos, kai nereikia, tarkim, visą laiką viso žmogaus kūno svorio nešti. Kita problema yra skysčių pasiskirstimas žmogaus organizme, nes veikiant gravitacijai, na, gravitacija tempia visus skysčius žemyn, taip kad mūsų kraujotakos sistema yra prisitaikiusi taip, kad, galima sakyti, stipriau skysčius stumia į viršų, galvos link ir panašiai. Mikrogravitacijoje to traukimo žemyn nebelieka, bet stumimas į viršų išlieka, dėl to skysčiai išeina iš kojų, tarkim, ir daug daugiau skysčių susikaupia galvoje. Tai kelia problemų tiek smegenims, tiek, pavyzdžiui, regėjimui, nes didesnis kraujo kiekis išsipūtusios kraujagyslės gali suspausti ir deformuoti akių obolius ir panašios problemos kyla. Taip pat su tuo yra susiję ir tokios problemos, kad tarkim mikrogravitacijos sąlygomis vėlgi dėl skysčių persiskirstimo dažniau norisi šlapintis ir mažesnis troškulys yra, dėl to visada kyla pavojus dehidratacijai, nes nors, tarkim, galvos aplinkoje skysčių yra daug ir tai siunčia tam tikrus signalus į smegenis, kad ten, kad turi skysčių perteklių, bet kojose tų skysčių gali būti labai mažai, tai gali sukelti, na, kritiniais atvejais tai gali sukelti net ir nekrozę kojose, jeigu tenai pakankamai kraujas necirkuliuoja. Visas šitas problemas įmanoma yra išspręsti, tačiau problemos gali kilti būtent ilgų misijų metu. Nes jeigu problemos įvyksta tarptautinėje kosminėje stotyje, tai viskas kaip ir dar gali būti sukontroliuojama, nes iš tarptautinės kosminės stoties faktiškai kritiniu atveju per kelias valandas galima sugrįžti į Žemę. Ir jeigu kokia nors didelė sveikatos problema kyla astronautui, tai jį galima sugrįžinti į Žemę. Na ir apskritai astronautai, palyginus gana dažnai, kas pusmetį jie sugrįžta į Žemę. Tačiau čia vėlgi kyla problema, kad sugrįžę į Žemę astronautai kurį laiką yra praktiškai neįgalus. Nepaisant viso treniruočio režimo, jų organizmai yra tiek atrofavęsi, kad tik grįžę į Žemę, jie patys dažniausiai sunkiai paeina ir juos reikia vežti neįgaliojo vežimėlį. Gerai, kai grįžimas yra į Žemę ir aplinkui yra daug aptarnaujančio personalo. Problema bus, kai išsilaipinti reikės Marse. Tenai gravitacija yra beveik tris kartus silpnesnė negu Žemė, bet vis tiek ji yra. Jeigu pusę metų arba dar daugiau praleista skrendant į Marsą nesvarumo būsenoje, tai nusileidus Marse, astronautai tiesiog gali būti, kad kurį laiką tiesiog bus neveiksnus. O jeigu nusileidimo metu kokios nors problemos kyla, kokios nors gedimai, galbūt kam nors sveikatos problema, reikia, kad kas nors kitas padėtų, o visi jie tiesiog sunkiai gali pajudėti. Na, tai gali būti tiesiog kritinė misijos nesėkmė. Be to, dar viena problema yra ta, kad komunikacijos tarp Žemės ir Marso irgi užtrunka apie 20 minučių, kol signalas suvaikšto pirmyn atgal. Net ir kai arčiausiai Marsas su Žeme būna vienas kito, tai vis tiek 14 minučių trunka signalo kelionė į abipusės. Taigi, jeigu prireiktų specialistų pagalbos, tai vėlgi specialistai, na, jie galėtų kažką patarti, bet jie negalėtų betarpiškai greitai dalyvauti užduotyje. Taigi, ką čia daryti? Na,
Vienas sprendimas yra tiesiog bandyti tinkamai apmokyti astronautus įvairių šitų pavojų, bet kaip tą apmokyti neturint po ranka Marso gravitacijos sąlygų, nesvarumo sąlygų ir taip toliau, tai būtų įvairūs modeliai, kurie galėtų būti, tarkim, adaptuojami mokymo programams, virtualiai realybė ir taip toliau. Čia vat mokslininkai pristatė neseniai tokį matematinį modelį, kuris padeda įvertinti žmonių kaulų ir kraujotakos sistemos pokyčius skirtingos gravitacijos sąlygomis. Ir būtent tiek trumpalaikius pokyčius, ar trumpalaikę reakciją, tiek ilgalaikius pokyčius. Šitas modelis yra paremtas naudojantis irgi medicininiais duomenimis apie astronautų sveikatos pokyčius tarptautinėje kosminėje stotyje bei Apollo misijų metu. Ir šitas modelis tada tais duomenimis remiantis apmokus mašininio mokymo algoritmą, jis visai gerai atkuria kitus patikrinimui skirtus duomenis, taip kad greičiausiai galėtų būti panaudotas va tokių misijų planavimui. Ir netgi ne tik misijų į Marsą, bet ir, tarkim, komerciniam kosmoso sektoriui tai gali būti naudinga, nes vis planuojama ir gali būti, kad per artimiausius 10 metų atsiras toks dalykas kaip kosminiai viešbučiai. Tai yra galimybė išskristi į orbitą ir tenai patostogauti, pabūtytis. Į kosminius viešbučius, aišku, skraidyti norės civiliai, o ne profesionalus astronautai. Taigi, civiliai jie neturės ypatingo pasirengimo nesvarumo būseną ir taip toliau, bet remiantis tokiais modeliais bus galima galbūt parengti tiesiog adaptacijos schemas, kokias nors prieš skrydį, ten trumpalaikių treniruočių schemas ar perkanos, kad būtų galima tiesiog tuos svečius, lankytojus kosminių viešbučių, aptarnauti tinkamai ir pasirūpinti jų sveikata, kad nekiltų kokio nors problemų. Taigi toksai modelis, jis, na, tai toli gražu nėra visa mokymų programa jau, bet tai yra modelis, kuris galėtų būti tokios sistemos pagrindas ir padėti ruoštis tiek misijoms į Marsą, tiek ir, tarkim, civilių lankytojų kelionėms į kosmosą, į orbitą aplink Žemę. Pagalvojau, skrendant į Marsą, galbūt astronautai galėtų dar daugiau laiko skirti sporto treniruotėm, įvairiem pratimam, galbūt daugiau tų treniruoklių įvairių ir jie, kaip dabar kosminiai staty, kiekvieną dieną daro tas mankštas, tai čia galėtų žymiai intensyviau galbūt mankštintis ir galbūt tai padėtų. Taip, kažkiek tikrai padėtų, tikrai tas gali padėti bent jau sumažinti raumenų, sąnarių, kaulų atrofiją. Iš kitos pusės, na, vis tiek yra ribotas valandų skaičius per parą, kiek galima skirti treniravimuisi. Na, astronautai net ir pakeliui į Marsą vis tiek turės ką veikti ir daugiau negu tik tai, tarkim, miegoti, valgyti ir treniruoklių salėje būti. Kita vertus, vien tokiomis treniruotėmis, na, visko nepakeisi, tarkim, ta, kur minėjau, skysčių persidislokavimas žmogaus organizme, na, nuo to, kad tu tenai darysi kokius nors pratimus, kurie apkraus tavo kojų raumenis, skysčiai nepradės tenai žymiai sparčiau tekėti, kaip veikiant gravitacijai. Taip kad problemos vis tiek išlieka. O kaip manai, galbūt kada nors bus sukurtas erdvėlaivis, kuris kažkaip pats suksis ir sukurs tą dirbtinę gravitaciją? Na, čia yra tikrai dažna tiek mokslinės fantastikos kūrinių tema, tiek ir praktikoje svarstoma, kaip tai būtų galima padaryti. Deja, yra įvairių papildomų iššūkių su tuo sukimusi. Na, viena vertus, aišku, sukantis svarbi yra visokia, na,
Vis tiek kažkuri erdvėlaivio dalis greičiausiai turėtų nesisukti, o kažkuri suktis, taip kad jungtis tarp jų visokios turėtų labai didelės apkrovas atlaikyti. Kita problema yra tiesiog balanso, nes jeigu turime tiksliai ašiškai simetrišką tą besisukančią dalį, na, žiedą kokį nors, tai jį pasukti ir išlaikyti besisukantį aplink tam tikrą ašį, kaip ir galima ir viskas čia yra ok. Tačiau jeigu tenai viduje tiesiog sudedame, tarkim, vienoje pusėje keletą sunkių daiktų, o kitoje pusėje nėra, iš karto sukimuose šis šiek tiek pasislenka ir dar labai išauga perkrovos tai visai ašiai ir visai sistemai, ant kurios pakabinta ta besisukanti dalis. Taip kad tokių svorio pasiskirstimo balansavimų gali būti, na, sudėtinga gali būti tai atlikti. Nebent galima būtų taip, kad pavyzdžiui, keliom valandom jungia tą sukimosi mechanizmą ir tuo metu visi ten susibalansuoja, sėdi savo kėdėse, pasuka juos, kad jie patirtų tą apkrovą, o po to vėl sugrįžta į normą. Gal ir taip, ką gali žinoti, gal tokia technologija paaiškės esanti geriausia. Na, kaip bebūtų, manau, kad gal ne pirmieji kosminiai viešbučiai, bet visai gali būti, kad būtent kurie nors kosminiai viešbučiai taps viena pirmųjų vietų, kur praktiškai bus bandoma panaudoti tokį sukimąsi. Nes, na, astronautai, tarkim, ar tarptautinėje kosminėje stotyje dirbantis, ar ateityje įvairiose misijose, jie yra jau ruošiami su tam mintim, kad reikės ilgai būti mikrogravitacijos sąlygomis ir greičiausiai jie galėtų visgi ištverti tas misijas ir atlikti jas be tokių besisukančių dalių. Tuo tarpu žmonėms, kurie turi labai daug pinigų ir norėtų išskristi į kosmosą, na, jiems būtų smagu pabūti mikrogravitacijoje, bet tikrai nepraleisti tenai, tarkim, visą savaitę. Taip kad greičiausiai atsiras didesnis poreikis ir noras paklausa turėti kosminį viešbutį su besisukančia dalimi, negu bus tikrai įvardyjamas kaip poreikis būtent specialistų kosminėms misijoms, kad tenai būtų besisukanti erdvėlaivio dalis. Įdomios mintys. O dabar pereikime prie antrosios naujienos. Antroji naujiena yra visiškai į vos ne kitą visatos pusę, tai yra į galaktikas ir galaktikose pučiančius supervėjus. Na, supervėjais arba galaktinėmis tėkmėmis vadinami yra tiesiog dujų srautai, kurie veržiasi lauk iš galaktikos. Tai, aišku, reiškia, kad kažkoks energingas procesas toms dujoms suteikia daug energijos, pastumė jas ir įgreitina iki tokių greičių, kad jos gali net ir iš galaktikos pabėgti. Tai yra bent kelių šimtų, dažnai ir virš 1000 km per sekundę. Nes šiaip tipiškai dujos galaktikose juda, na, šimtų km per sekundę greičiu ir tokiais greičiais judančios dujos jos tiesiog laksto savo galaktikoje ir nepabėga. Yra kaip ir du pagrindiniai procesai, kurie, ar tokios procesų grupės, galima sakyti, kurios gali įgreitinti tas dujas. Viena vertus tai yra galaktikos branduolio aktyvumas, tai reiškia, kai į centrinę juodąją skylę sparčiai krenta dujos, tos dujos krisdamos labai įkaista, labai ryškiai ima šviesti ir ta spinduliuotė gali įvairiais būdais įgreitinti dujas. Kitas procesas yra žvaigždžių formavimasis. Jeigu galaktikoje vienu metu formuojasi daug žvaigždžių, tai tų žvaigždžių spinduliuotė, vėjai ir supernovos sprogimai gali irgi suteikti dujoms pakankamai energijos, kad jos pabėgtų iš galaktikos. Dažnai stebint galaktikas, kuriuose dujų įgreitinimą sukūrė tas antrasis procesas, tai yra žvaigždžių formavimasis, na, bent jau taip manom, kad taip nutiko,
Jose yra pastebima, kad, atsiprašau, kad dujų tiekmė yra tokia tarsi dviejų sluoksnių. Jeigu turime diskinę galaktiką, tai tiekmė pagrindė plinta statmenai galaktikos diskui į vieną ir kitą pusę, bet centre arčiau ašies yra karštesnių dujų srautas, o aplinkui toksai tarsi apvalkalas šaltesnių dujų. Karštesnės dujos šiuo atveju reiškia apie 10 milijonų kelvinų, šaltesnės dujos apie 10 tūkstančių kelvinų. Na, abiem atvejais temperatūros yra labai labai didelės palyginus su tuo, kas mums įprasta, tai yra na, mūsų kambario temperatūra, tai 20 laipsnių Celsijaus, tai yra arti 300 kelvinų. Na, perėjus prie tų 10 tūkstančių ar 10 milijonų, jau ten nebelabai svarbus tas skirtumas, tai ar kelvino ar Celsijaus vis tiek yra labai panašios vertės. Bet visgi tarp 10 tūkstančių ir 10 milijonų yra tikrai didelis skirtumas. Taip kad kyla klausimas, kodėl tokia struktūra, iš kur ji tokia atsiranda. Ir dabar mokslininkai sugalvojo, ištyrę tokią hipotezę ir parodė, kad šita struktūra labai gerai paaiškina žvaigždėdaros žybsnio geometriją. Tai yra regionas galaktikoje, kur formuojasi tos žvaigždės, na, kur spartus jų formavimasis vyksta. Jeigu žvaigždės, tarkim, formuotųsi tik tai pačiame galaktikos centre, tai tada iš jų dujos, na, jų įgreitintos dujos, jos lėktų visomis kryptimis ir visomis kryptimis daugmaž vienodai lėkdamos, na, sparčiausiai vis tiek išsiveržtų statmenai galaktikos plokštumai, nes ten mažiausias tankis, bet atvėstų ir greičiausiai tiesiog visa tekmė būtų maždaug 10 tūkstančių laipsnių temperatūros. Tačiau, jeigu žvaigždės formuojasi žiede aplink galaktikos centrą, tada nutinka šiek tiek kitoks dalykas. Tos dujos, kurios įgreitinamos tiesiai į išorę, jos plečiasi ir gali atvėsti ir atvėsusios suformuoja tą 10 tūkstančių laipsnių temperatūros apvalkalą. Tačiau tos dujos, kurios įgreitinamos iš to žiedo link galaktikos centro, jos tarpusavyje ima susidurinėti tie dujų srautai, jie išstumiami yra statmenai galaktikos plokštai, bet susidūrimų metu jie labai įkaista. Ir tas vat, stiprus įkaitimas, daug stipresnis netgi įkaitimas negu tiesiog patys supernovų sprogimai, tas dujas pakaitina. Ir leidžia susidaryti tam 10 milijonų laipsnių tėkmės kūgiui. Žinant tokį modelį ar tokį paaiškinimą turint, galima taip pat bandyti atskirose galaktikose identifikuoti geriau, ar tėkmę sukūrė žvaigždžių formavimasis, ar tėkmę sukūrė aktyvus galaktikos branduolys. Nes jeigu aktyvus galaktikos branduolys sukūrė tėkmę, tai tokios vat, sluoksniuotos struktūros nematysime. Tenai matysime kitokias struktūras, kurias irgi galima identifikuoti ir taip pasakyti, kad na, čia greičiausiai yra aktyvaus branduolio padarinys. Dabar turime ir gerą paaiškinimą, tokį geometrinį, kuris nurodo, kad čia yra tikrai žvaigždžių formavimosi proceso padarinys, o ne aktyvaus branduolio padarinys. Taip, kad taip padeda geriau suprasti, kokiose galaktikose turime žvaigždėdaros sukurtas tėkmes, kada aktyvus branduolio sukurtas tėkmes ir taip po truputį vat, pildom vaizdą apie galaktikų evoliuciją ir dujų judėjimą galaktikose. O kiek laiko tos dujos būna karštos? Juk atrodytų kosmoso vakumas, ta tuštuma didžiulė yra šalta. Gal ir galima sakyti, kad jis šaltas, bet esmė, kad kadangi tai vakuumas, tai tenai tiesiog nieko nėra ir nėra, kas galėtų efektyviai tas dujas atšaldyti. Žemėje, vat, mūsų aplinkoje, bet koks karštas daiktas, jis atvėsta pagrinde todėl, kad aplinkui juda oras ir, tarkim, karštas oras, įkaitintas oras pakyla, iš šalies ateina šaltesnis oras ir taip išnešama yra ta energija.
Jeigu karštą daiktą įmestume į vandenį, tai vyksta tas pats procesas, tik tai vanduo turi didesnę šiluminę talpą, dėl to procesas gali vykti daug sparčiau. Vakuume nėra nieko tokio, kas galėtų pernešti tą energiją, dėl to vėsimas gali vykti tik tai spinduliuotės dėka. Tai reiškia, na, kūnas turi tiesiog išspinduliuoti savo tą perteklinę energiją, bet tas procesas yra daug mažiau efektyvus negu pernešimas oru ar kitokiamis dujomis, vadinamas konvekcija. Dėl to vakuume daiktai gali išlikti karšti, tarkim, daug ilgiau. Ir apskritai, grįžtant tiesiai prie klausimo, tai kalba eina apie turbūt milijonus metų, kiek dujos gali įkaitintos iki tų 10 milijonų kelvinų, jos gali išlikti 10 milijonų kelvinų temperatūros. Skirtingi vėsimo procesai vis tiek figuruoja toms dujoms, ne viskas yra vien tik tai tokia spinduliuota. Taip pat jos atvėsta tiesiog dėl to, kad plečiasi, na, kaip žinome, dujos, jeigu mes jas išplečiam, tai jos atšalo. Taip pat, na, ir ta spinduliuotė įvairi gali būti dėl įvairių priežasčių kylanti, taip mikroskopiškai žiūrint, bet vis tiek visi šitie procesai, na, jie tokioms sąlygoms užtrunka ilgai. Ir galiausiai tos dujos gali sformuoti naujas žvaigždes, naujas dujinės milžinės planetas. Tiesa? Kaip ir taip. Šiuo atveju, na, tos karščiausios dujos šitų tekmių, jos greičiausiai pabėga visai iš galaktikų ir jeigu ir suformuoja kokias žvaigždes, tai turbūt tik tai po daug milijardų metų, kai vėl nukrenta į galaktikas. Tos dujos, kurių temperatūra apie 10 tūkstančių laipsnių, jos galimai iš galaktikos nepabėga, arba net jeigu ir pabėga, tai tos karštesnės dujos esančios arčiau centro, šaltesnį tą sluoksnį gali suspausti ir paskatinti tenai, kur nors formuoti žvaigždės. Arba tiesiog nepabėgusios iš galaktikos, dujos jos nukrenta atgal į galaktikos diską ir tenai prisijungia prie kitų dujų, kurios formuoja žvaigždės. Taip pat visą laiką toks yra gana cikliškas procesas, tik tai per milijardus metų, aišku, keičiasi bendros savybės, tiek dujų, tiek galaktikų, tiek taip toliau, bet vis tiek egzistuoja toksai cikliškumas. Ačiū, Kastyti, kad nuskraidini mus į tas galaktikų dujų erdves, į Marsą. O jums dėkoju, žiūrovai, kad žiūrite, palaikykite mus, remkite Contribee platformoje ir susitiksim už 2 savaičių. Iki.